Taip, Živilė uždavė klausimą, valdinga, reikli savo ir aplinkai. Asmeninis santykis, tai labai atbaido vyrišką giminę. Man save pristabdyti ar tiesiog atsirinkti? Živilė, palyginus su kom tu valdinga? Palyginus su kom? Jūs suprantate, jeigu, pavyzdžiui, tau pasitaikytų kelyje Donaldas Trumpas, suprastum, kad maža, maža mergaitė esi. Viskas, nu, yra, kaip sakant, nu, žinot, nu, aš penktokas, valdingiausias klasė, ateina devintokas, nu ką, lochelė. Tai aišku, galima sakyti, vyrai, lochai, nu, ne esmė. Tiesiog principas. Nes mes labai lengvai save sumenkinam, sužeminam, ką tu per daug nori, man irgi daugybė sakytų, ką, nu, nesigalvok, va, ramiai gyvenk ten. Nu, nenoriu ramiai, noriu su nuotykiais, ką man daryti. Su nuotykiais linksmiau, geriau sekasi. Todėl pirmiausia, Živylė, būti savimi. Antras dalykas, reikia suprasti. Svarbų dalyką. Jeigu esi per daug vyriškos energijos pilna, o aš pasakoju taip pat iš mokykla.lt yra pamoka skirta moteriškai, vyriškai energijai analizuoti ir duodu testą, kaip ištestuoti ją. Kiek yra. Nes jeigu pas jūs disbalansas, jūs daugiau vyriška. Atitinkamai tu pritrauki kompensaciją, vyrą, silpną, nes jis. Moteris yra energetiškai, nu, taip emociškai sako, bet ne emociškai. Energetiškai daug galingesnė už vyrą. Ir jeigu moteris vyriška, vyriškas vyras prie moters tokios neis. Aš jums pasakau, nes mesgi balansą. Eis moteriškas, nu tas silpnesnis vyras, nes tai kompensacija, žinot, kompensuoja viens kitą. Jeigu moteris moteriška, nu tai suranda tokį tipo despotam, taip sako. Tai čia gali būti irgi moteris per daug moteriškų, nėra joje, o pas moterį irgi turi būti vyriškos energijos. Tai yra konkretumas, logika, mąstymas, jo, drąsa turi būti. Bet jeigu jos per daug, disbalansas. Keep it on the level.